Labas rytas, tai šiandien filmuojam ryto rutiną ir kaip matote, ryto tiesiog pradeda nuo prasiražimo ir meilės savo katį, kuri tikrai dažnai dar nori pamiegoti ir nesikelt, bet reikia. Stengiuosi ryte nenaudoti telefono ir iš karto nelysti ir neprisikrauti energijos iš socialinių tinklų, tai šitas rytas buvo be telefono, nes su juo filmavau, tai tiesiog stengiuosi atsikratyti a habit. Pasiklojam lovą ir einam praustis veiduką, užsidedu šitą, nežinau kaip vadinasi, bet žodžiu, kad plaukai nelystų į veidą. Pasiemu dantų šepetėlį ir valomės dantukus. Po viso šito dantų valymosi ir prausimosi išgeriu stiklinę vandens, tai nepamirškit to padaryti prieš pusryčius rytais. Tada ateinu pasiryti savo ryto veido priežiūros rutinos. Pas mane labai paprasta, tiesiog iš pradžių užsitepu kremą su SPF-u, kad apsaugotų nuo saulės spindulių, žinoma. Tada naudoju biodermos drėkinamą į kremą, nes pas mane tokia mišri oda, bet į sausumą, tai tos drėgmės tikrai trūksta. Dar naudoju šitą dalyką, nes jis toks šaltas ir kažkaip pat gaivina rytais, plus geriau įsigeria kremai visi į odą. Išsišukuojam blakstienas, nes po nakties reikia jas iššukuoti. Tada pasidarau šiek tiek antakius, jeigu netingiu, bet dažniausiai tingiu. Tai tiesiog šiek tiek jas pasiryškinu, prasišukuoju ir atrodo labiau taip put together. Tada užsidedu šitą biodermos blizgę arba kokią nors kitą ir we done, blizgo atite, viskas puikiai atrodo. Dar nepamirštam sušukuoti plaukų, kad nevaikščiot kaip raganaitės susivėlusios. Ateinu prie lango tiesiog pasisveikinti su savo augalais, kad ir kaip keistai tai skambėtų, bet iš tikrųjų tai darau kiekvieną rytą ir manau dėl to jie taip gerai auga. Dar prasiražau porą kartų, nes kažkaip atrodo geriau tada jautiesi. Dar kartą pasisveikinu su savo katinu ir galim eiti darytis pusryčių. Atėjusi virtuvai įsijungiu kavos aparatą. Pasiemu iš šaldytuvo, ko reikia, tiesiog ko turim, iš to ir darau su pusryčius. Nėra taip, kad kiekvieną rytą valgau tą patį. Šiaip kavą pamėgau juodą gerti, bet šiandien užsimaniau su pienu, tai pasidėjau su pienu kavą. Šiandien užsimaniau pasiryti sumuštinis su croissantu ir nežinau, bet žiauriai skanu sumuštinis su sviestiniu croissantu, tiesiog hits different. Kol čia darausi sumuštinis, noriu tiesiog pasakyti, kad čia nėra mano ryto rutina, kai aš ten į mokyklą einu ar kažkas tokio, nes visiškai kitaip ir daug greičiau atrodo mano rytas. Čia labiau yra tokia savaitgalio ryto rutina, kai reikia kažkaip skubėti niekur ir tiesiog pradedu taip ramiau rytą. Ir taip, ten už lango tupi katinas ir laukia, kol aš jai leisiu vidų. Atsinešu maistą prie lovos ir taip, aš esu tas žmogus, kuris valgo iš lovos. Nedžiadžinkit, visi turim savo minusų. Pasiemu kompiuterį, įsijungiu jį, tada pasiemu savo užrašinę, tokia kaip darbo čia knyga skaitosi, tiesiog kur to-do listas yra tavo dienos veiklų, mėnesio veiklų, tai iš tikrųjų padeda labai su produktyvumu, labai pamėgau taip pat sėsti ir surašyti rytojaus ar šiandienos veiklas. Prie kompiuterio tiesiog pažiūriu kokį Pinterestą, ar kokį video įsijungiu, ar dar ką nors nuo dienos priklauso veiklų. Taip žinoma, katinas mane reketuoja, kad duočiau jai savo maisto. Prelúdio nem começar
Tai va taip, va, kartu pačilinam su Katinu, pažiūrim, ką nors per YouTube'ą ir tada aš mėgstu paskaityti knygą ar vakarais, ar rytais. Dabar skaitau apie kompleksus knygą, šiaip labai faina. Dažniausiai skaitau psichologinės knygas, tai jai įdomu. Apie knygas ar kažkokių rekomendacijų norit, galiu padaryti atskirą video. Bet tikrai faina taip ugdyti save. Tai tiek tos mano ryto rutinos. Labai labai ačiū, kad žiūrėjai ir susimatysim kitam video. Bye! And it goes a little something like...